Labas, esu Marius ir man dažnai labai sunku paklausti, bet darau šitą video, nes aš prašau pagalbos. Prieš tai papasakosiu apie šitą projektą ir jeigu jums bus įdomu, galėsite prisidėti. Jau antrus metus aš gyvenu šitam miške ir kadangi čia nėra jokių pastatų, taip toli žiemos ateina ir darosi šalta ir šlapia ir norisi pabėgti. Mano namai nėra labai stabilūs, nei labai jaukūs, aš ruošiuosi statyti namą. Iš tikrųjų aš jau pradėjau. Voila, čia kur aš esu dabar. Atrodo, kad aš vos nieko nepadariau, bet iš tikrųjų Kilęs iš Amerikos, mačiau, kur veda eilinis gyvenimas, su fokusu ant karjeros, kad galėt pirkti dalykus, kurie tikim, kad mus patenkins ar padarys, kad atrodytumėt svarbesnė. Samdom statybininkus statyti pastatus ir namus pagal standartus ir pamirštant grožį. Pakeliui sukuriam labai daug šiukšlių. Tačiau man kilo svajonė pastatyti ekologiškus namus, be betono ir be vinių savo rankomis. Be betono, nes tai labai energijos reikalaujanti medžiaga, o be vinių, nes pasirodo, statant rentinius namus, mediniai kaiščiai daug privalumų turi už metalinius varžtus. Dar vienas mano iššūkis yra, kad aš be mašinos ir aš jos nenoriu įsigyti, kadangi traumos turiu iš Amerikos sėdint kamščiuose. Tačiau man nėra taip lengva atsivežti medžiagas iš kitur, kaip mediena, su kuria statyti. O privalumų gyvenant gamtoje yra, kad turiu pas save medžių ir kaimynų su miškais, kurie leidžia iškirsti išdžiūvusias eglės, su kuriuom statyti. Tačiau man nereikia toli vežti rąstus. Man tik reikia išmokti, kaip jas pasinaudoti ir rasti arklių, kad jas atgabentų. Todėl aš nusprendžiau, kad statysiu su apvaliais rąstais, vietoj siunčiant jos į lentpjūvę ir atgal. Apvalūs rąstai turi daug privalumų. Jie atsparesni nuo ugnies ir stipresni, nes mažiau reikia nupjauti. Plius jie prideda grožio ir unikalumo palyginus su vienodomis lentomis iš lentpjūvės. Didžiausias sunkumas taip toli, kad sunku rasti žmonių su patirtim ir įrankių šitam darbui. Ieškodamas internete, radau tik tai Anglijoje gana praplitęs šitą statybos metodiką, iš kur aš ėmu pavyzdį. Čia kaip atrodo šitokios statybos. Čia kaip atrodo įvairūs rąstų junginiai, kurio su kaltu reikės iškalti. Aš jau užsisakiau iš Anglijos ir Vokietijos pagrindinius įrankius, kad pradėčiau daryti šitos jungiklius, kad pavasarį, kai nebebus taip šlapia, grįšiu į žemę prie statybų. Sekantis etapas, kuriam man daugiausia pagalbos reikia ir reikės, bus su stogo. Aš ieškau įvairių tipų pagalbos. Jeigu jums ar kažkam būtų įdomu prisidėti prie statybų per talkas kitais metais, arba patys norėtumėt kartu išmokti, parašykite man. Jeigu jūs žinot, kur Lietuvoje yra meistrų, kurie galėtų pasidalinti savo žiniomis, irgi prašau parašykite man.